Labas vakaras, gerbiami. Aš dėkoju kiekvienam atėjusiam į šitą filmą, į filmo peržiūrą, į filmo premjerą. Dėkoju visiems. Ir patikėkit, kad aš matau daugelį pažįstamų veidų, daugelį pažįstamų šypsnų, daugelį akių, kur susitikdavau kalbėdamas kitais atvejais, ar prieš rinkimus, arba, sakykime, vienu kitų svarbių politinių klausimų. O šiandien aš stoju prieš jūs, reiškia, visai kitokiame amplua, kaip filmo pagrindinio herojaus prototipas. Ir dėkoju už tai Vytautui Matulevičiui, kurio pilietinė drąsa, talentas, kūryba iš tikrųjų stebina Lietuvos žmonės. Šiandien mes važiuodami kalbėjom su juo, kad aš įsivaizduoju, kad net mes ir patys nesuprantam, kiek mums šita kūryba, šitas kūrinys yra svarbus šiandien, rytoj ir kiek jis bus svarbus perspektyvai. Aš galvoju, kad net ir Vytautas Matulevičius to kol kas neįvertino, nors padaręs didelį darbą. Ir aš pats to kol kas neįvertinu. Aš manau, kad čia ateities kartom iš tikrųjų bus labai svarbu. Ir bus labai svarbu ir dėl to, kad per paskutinį šimtmetį, kur Lietuvoje buvo, na, mano skaičiavimu, 17 valstybės perversmų, iš kurių du pavyko, tai yra pavyko vienas 26 metais, kaip jūs puikiai atsimenat, ir jūsų prezidentūros sodelė yra to žmogaus Kazio Grinio skulptūra pastatyta. Ir 2004 metais įvykęs antikonstitucinis perversmas valstybėje, kurio įvertinimą iš tikrųjų mūsų valstybė turės padaryti. Mano didžiulis noras, mano didžiulė intencija yra ta, kad niekuomet valstybė daugiau nebebūtų perversmų. Kad niekuomet politinė sistema arba oligarchinė valstybinė sistema nekvestionuotų žmonių valios. Ir kad mes galėtume gyventi ramiai ir dirbti savo darbą. Iš tikrųjų, ką Vytautas Matulevičius kalbėjo dabar, kai mes šičia susirinkę į Kaune, į filmo premjerą, Vilniuje, Seimo rūmuose, vyksta vyriausios rinkimų komisijos posėdis, kuriame yra svarstomas klausimas, o kaipgi padaryti, kad šitą filmą nepamatytų Lietuvos žmonės. Ko jie bijo? Ko jie bijo? Ko jie bijo paprasčiausiai atpildo? Praeitą savaitę buvo priimtas Seime įstatymas, kuris skamba nei daugiau, nei mažiau. Kaipgi padaryti, kad savivaldybių tarybų nariai turėtų prisiekti? Kam jis yra taikomas? Kam jis yra taikomas? Šią savaitę vyksta diskusijos ir priniuėjams įstatymas, kad iš vieno asmens bet kokią kainą atimti prezidento titulą. Prezidento vardą. Kam jis yra taikomas? Kai šiuo metu Lietuvoje yra krizė ekonominė, ūkinė, politinė ir kad reikėtų konkrečių veiksmų, kad šitą krizę dempinguoti, spręsti klausimus, kad galų gale mes pradėtume gyventi taip, kaip turime gyventi, Seimas užsiminėja tokiais dalykais. Kas tai yra? Tai yra baimė, tai yra atpildo baimė už tuos veiksmus, kurie buvo padaryti prieš 4-5 metus. Bet tikrai nenorėčiau kalbėti apie politiką šiandien, norėčiau padėkoti Vytautui Matulevičiui, norėčiau padėkoti visai kūrybiniai grupiai, visiems aktoriams, visiems darbuotojams, kurie padarė šitą puikų darbą ir iš tikrųjų norėčiau palinkėti jums gero vakaro, gerų emocijų ir kad visuomet Lietuvoje žmonių valia nebūtų kvestionuojama. Ačiū jums labai. Ir gero žiūrėjimo.